Nu, užteks, man atrodo, čia jo. Hello and welcome to our channel. My name is Romas and here we have Mo. Labas, Mo. Labas, Romai. Ką gaminsim? Žagarėlius gaminsime. Dėsime kiaušinius į bliūdą. Vienas kiaušinis sielas į 3 kiaušinio tryniai. Sudėsime dabar kepimo miltelius. Subersime ir druskytės čia čiut. Mix it. Sudėsime grietinį. Subirensime miltus. Oi. Įpilsime aliejaus į puodą. Žagarėlę virti. Nu, užteks, man atrodo, čia jo. Nes šitų žagarėlių kažkiek nebus daugiau. Pabersim šiek tiek miltų. Ir eisim kočiuoti tešlą. Tau reikia rėkti, nes tu negirdi. Nu taip, nesigirdi, ką aš pasakysiu. Per apačią į viršų. Per apačią į viršų. Būtų dar ir jas galėtume įtvirtinti. Įpilsime į verdantį aliejų šaukštą degtinės. Tai reikėjo atsargiau pilat. Ne, tai per kraštą tu pilak. Padėsime virti. Va. Iš tikrųjų tai ten ne degtinė buvo, bet etanolis. Bet galima įdėti degtinės, tik tiesiog reikia dvigubai daugiau. Nu, gana, aš jau nekartysiu pasus tai šakutę. Nu, žiūrėk, čia nepraėjus vien degti labai stipriai, Romai. Viskas čia gerai, nu. Verda? Verda. O taip atsargiai. Gali toks įvaldį. A dar tai aš pati įpilsiu. Atsargiai nuo savęs dėkit. Prašom, Romai, ką padarėm šiandien? Taip. Gerai, aš tai imsiu mažiausią. Aš tai vidutinę dydžio. Ką? Du kasniai nėra žagarėlių. Apžėlės visas. Rakautojas. Tai labai skanus. Tikrai, žovai būtinai pamėginkit. Ir taip pat tie, kurie norėtumėt, galite mus paremti per Patreon ir už tai pamatyti mūsų video pirmieji. Ir galite per visokių mažų dovanėlių. Tai dėkui ir iki. Iki, malonaus. Daug ramutė. Tie pirmutiniai kurplonai tai nelabai kokie, matai, Romai, jie per plonai iškočiuoti. Kurie storiau iškočiuoti geri, ne, Romse? Thank you so much for watching. If you enjoyed the video, you know what to do. Hit that like button and share it with your friends.
If you're new here, you can start by subscribing and hitting that bell notification button so you wouldn't miss any future videos. And maybe consider checking the links in the description below if you would like to support us or buy some of the stuff featured in the video. Until next time, goodbye. Cheers. Filmuosimo, nes žmonėms labai patinka. Eik tu. Kad nesąmonės darai, ne? Tai geriau bulvių lupt vėdarų eisim kepti. O jeigu norėtumėt pamatyti, kai močiutė daro vėdarus, būtinai paspauskit like. Eik tu savo. Ne, aš jų nekepsiu. Šiandien Romai keps tavo Tai mama. ne šiandien, bet vis tiek. Keps tavo mama. Na, aš jau jų nekepsiu, Romai. Nu, bet ar tu suvalgysi tokią krūvą? Kas čia man yra? Drūtai moteriškai. Nieko nėra. Ta pačia močiutė. Tai jau reikia ieškoti rėmėjimo, kas paremtų su rūbais. Eik tu nesąmonė. Tai tie rūmai spintos klausyt, kas yra. Bet būtų gerai, jeigu kažkas pasakytų, Nereikia papuoški močiutę. būti man tų skarmalų čia. Pabirensim miltų čia. Garsiau. Pabirensim čiučiut. Nu garsiau, mo. Pabersim šiek tiek miltų. Ir eisim kočiuoti dešlą. Tau reikia rėkti, nes tu negirdi. Nu taip, nesigirdi, ką aš pasakysiu. Ir taip pat norėčiau pasakyti, kad kas norite, galite mus paremti per Patreon ir už tai gauti visokių mažų dovanėlių. Bet to pamatyti. Kaip žagarėlį dovanėlė, ne? Nu kam tai pasikaigi, taip nėra ten. Gerai, tai pasakys.